Aktualus skambutis. Aktualus skambutis. Šiandien buvau pasiruošęs pakalbėti kiek kitom temom, bet ką tik tai visi išgirdome naujienas iš Ukrainos, kad Rusija suintensyvino savo veiksmus. Ką šitam kontekste galiu tik pasakyti? Ta pati, ką teko sakyti ir anksčiau, kad Ukrainos lemtis yra nulemta. Jos likimas yra aiškus. Labai paprasta. Nuo to momento, kai jos valdžia pasirinko antirusišką politiką, kai pradėjo vykdyti politiką, kuri nesuderinama su gera kaiminystė, nuo to laiko tapo aišku, kad Rusija nepakęs tokios Ukrainos, kuri yra antirusiška. Tai yra neįmanoma iš principo. Lygiai taip pat, kaip yra neįmanoma antiamerikietiška Meksika, lygiai taip pat, kaip yra neįmanoma antiamerikietiška Kanada, lygiai taip pat neįmanoma ir antirusiška Ukraina. Jinai yra tiesiog tokioje geografinėje situacijoje, padėti, kai jinai negali būti priešiška supervalstybei, o Rusija yra supervalstybė. Ir beje, jeigu mūsų pusgalviai, kurie yra valdžioje ir kurie yra Amerikos kolaborantai, to dar nesuprato, to blogiau jiem. Tegu jie pasižiūri į Ukrainą ir padaro savo išvadas. Tai tiek dėl šitų naujausių įvykių. O ką aš buvau dar pasiruošęs prieš tai, tai dėl to, kad šitie fašistėliai, kurie dabar valdo Lietuvą, nori apriboti mano telefonų skambučius kaip kalinio. Noriu priminti, kad kiekvienas Lietuvos kalinys turi teisę į skambučius, net ir žurnalistam. Jie dabar šitie fašistėliai tiek išsigando mano skambučių jums, kad jie pasiruošė vien dėl manęs keisti įstatymą. Tai rodo jų visišką bukumą ir jų didžiulę baimę. Ir baimę paprasto, laisvo ir teisingo žodžio. Nu, jiem belieka šitiem klaunam palinkėti sėkmės, tik tai jie pamiršo, kad dar yra Ezopo kalba. Kad net jeigu jie man uždraus tiesiogiai skambint į eterį, vis tiek aš galėsiu skambint draugam, kurie paskui galės rašyti šitos pokalbius. Aš galėsiu rašyti laiškus. Galų galia, jeigu jie man uždraus apskritai kalbėti politiniam temom, tai aš galėsiu literatūriškai eilėraščius parašysiu, kažkokį tai apsakymą parašysiu ir visą tą jų supuvimą parodysiu tiesiog perkeltinę kalbą per eilėraščius, galų galia per dainas. Jie gali man uždrausti čionai tą ansamblį muzikinį, kurį aš čia kartu su keliais kaliniais sukūriau. Prašau, drauskite ansamblį. Jie gali uždrausti čia man dėstyti anglų kalbą, manydami, kad aš čia kažkokį naują šnipų tinklą kuriu. Uždrauskite, apskritai uždrauskite mane kaip po tokį. Nu, įvykdykite mirties bausmę ir bus jums lengviau, jeigu jūs tokie esate silpni. Tai galiu tik tai dabar jau rimčiau biškį kalbėdamas pasakyti, kad mes būtinai tęsim šitos įrašus, jie labai nepatinka landsberginiai bendruomeniai, vadinasi, mes einam teisingų kelių ir šią prasme tikrai tęsime. Tokia būtų mano trumpa žinia šiandieną ir manau, kad mes turim panaudoti tą laiką, kol jie dar man neuždraudė jums skambinti. Aš manau, kad mes dar turime nuo kelių savaičių iki kelių mėnesių, nes vis tiek tam reikia priimti įstatymą Seime. Tai vat per tą laiką mes bendraukime tankiau. Aš galiu skambinti porą kartų per savaitę, tai galim tuo dalyku pasinaudoti. Tiek būtų naujienų iš mano pusės. Создайте Майдан по всей Украине!